Pristatom naujieną kambario termostatą Salus gamintojo naujos serijos IT600 modeliukas VS30W. Jis yra labai kompaktiškas, laidinis ir vyriausiai programuojamas. Pasižiūrėsim, kaip jie čia nudirbo. Išpakuojam. Matosi gražus dizainas. Kuom šita serija ypatinga? Tom, kad jinai tikrai gražiai atrodo. Jinai gan plona, yra įmontuojama. Taip pat yra išoriniai variantai. Taip pat yra, aišku, dviejų spalvų. Juodas, baltas. Matote dėžutę. Jinai įsideda į vidų. Prašom, susirinksime. Turim puikų valdikliuką, kuris prisisuka, prisitvirtina. Taip pat turime elektros pajungimą, valdymo grandinę, NSB funkciją, tai reiškia naktinis visų galima grupė visą padaryti naktinių atjungimas, mažinimas temperatūros, jisai moka susišnekėti. Taip pat galimybė pajungti grindų daviklį. Jisai turėjo savyje įmontuotą daviklį. Taip. Tai apžvelgsime, pajungsime ir apžvelgsime jo funkcijas visas, kaip jisai išpakuojam. Matosi gražus dizainas. Kuom šita serija ypatinga? Tom, kad jinai tikrai gražiai atrodo. Jinai gan plona, yra įmontuojama. Taip pat yra išoriniai variantai. Taip pat yra, aišku, dviejų spalvų. Juodas, baltas. Matote dėžutę. Jinai įsideda į vidų. Prašom, susirinksime. Turim puikų valdikliuką, kuris prisisuka, prisitvirtina. Taip pat turime elektros pajungimą, valdymo grandinę, NSB funkciją, tai reiškia naktinis visų galima grupė visą padaryti naktinių atjungimas, mažinimas temperatūros, jisai moka susišnekėti. Taip pat galimybė pajungti grindų daviklį. Jisai turėjo savyje įmontuotą daviklį. Taip. Tai apžvelgsime, pajungsime ir apžvelgsime jo funkcijas visas, kaip jisai tai bandome įjungti į tinklą. Matome, užsidega. Iš karto prašom nustatyti valandas. Pabandykim nustatyti. 16 valandų. 5 minutės. Čia mirksi metai. Daug kas klausia, kas čia per skaičius. Čia yra tiesiog metai. Patvirtinam. Padarom, sakysim, 03, 05. Ja, viskas matom. Ketvirtadienis, valandas, laikas, laikrodis. Pašvietimas pats automatiškai užgesta. Rodo šiuo metu temperatūrą.
kadangi kai reguliuojam, jisai daviklis turi šitoje vietoje, jisai aišku pašyla, bet kai ant sienos būna, stovi viskas tvarkoj. Sakysim, kai dega, į ką atkreipti dėmesį, matome šitas taškiukas, automatinis režimas diena. Jis turi 3 režimus, diena, pavakariai, nakties, sakysim, režimas, plus 6 automatinius režimus, pagal ką galima nustatyti. Tos režimus rodo čia, dabar 3 programa rodo. Sakysim, galima pereiti į rankinį režimą. Dabar nedega automatinis, mes galim visą laiką palikti tokį režimą, kokį mes norime. Kas iš standartinių funkcijų taip pat turi vakarėlio funkciją. Vakarėlis tai reiškia ne tai, kad jis įpils mum mikso, bet jis tiesiog pereina į dienos režimą ir mes paklausę, kiek žadam dalyvauti. Ir jisai nepereis į nakties režimą, palaikys šilumą, sakysim, 2 valandas. Užtvirtinam ir jis dabar po 2 valandų pereis į automatinį režimą pagal nustatytą programą. Sakysim, einam toliau. Atostogos, vėlgi matome mirksi day, tai dienos. Galim vėl nustatyti, po kiek dienų mes grįšime. Jis pereina į palaikymo režimą, kurį taip pat galime nustatyti, kad tiesiog mes išvykstame 3 dienom, patvirtiname. Sumažiname kambario temperatūrą kiek įmanoma, 15, tai vėl sąnaudos stipriai susitaupys mūsų sąnaudos. Ir mums prieš grįžtant, sakysim, jisai vėl pasileis į savo normalų režimą ir jūs grįšit, vėl bus viskas šilta ir normaliai. Toliau. Meniu. Sakysim, išeinam, grįžtam į automatinį režimą. Dabar kaip nustatyti temperatūrą dienos, sakysim, ateinam ant dienos temperatūros ir mes iškart paspaudžiam į viršų į apačią ir mes nustatom dienos temperatūrą 21, patvirtiname ir mes matome, kad jau 21 temperatūra likus. Labai paprastas, tiesiog dabar taip pat analogiškai nustatysim vakaro temperatūrą, paprastais judesiais 20, patvirtinam. Ir mes jau turim vakaro temperatūrą. Taip pat nakties temperatūra. 17 padarom, 18 nustatėm. Pakalbėkime apie pagrindinius nustatymus. Palaikius meniu knapkę 5 sekundės, pateksime į meniu. Matote, mirksi. Čia nusistato programos kambario savaitės dienos. Mes už jį suprogramuojam, kaip mums patogu, kaip komfortiškai gyventi. Toliau paspaudus galim pakeisti valandas ir eiti į pagrindinį meniu. Sakysim, programas paspaudus mums rodo, rekomenduoja nuo pirmadienio iki penktadienio dienas. Sakysim, mums tinka. Ir pirma programa reiškia pirmadienio programa, visos bus 5 dienos, 6 valandos, reikia stebėti ženkliuką, reiškia dienos temperatūrą. Rekomenduojame nustatyti prieš valandą prieš kelimąsi tokią paaukštintą temperatūrą. Meniu. Dar kartą, taip 6, sakysime 6 keliamės, viskas gerai, paspaudžiam OK. Nuo 6 mums tinka, diena, viskas patvirtinam. Antra temperatūra. Antra temperatūra, sakysim, gali būti jos iš viso tik 2. Šiaip yra 6 programos, kur mes galim per parą 6 kartus keisti norimą temperatūrą. Antra programa mums rekomenduoja pereiti į naktinį, tai sakysim, mes visi išvykstame į darbus ir mes turime sumažinti, kad be reikalo tiesiog negadintų energijos, jei nieko nelieka namuose. Mes turime nuo 9. Mums tinka laikas, sakysim, mes jau visi išvykę, vaikai išvežti į darželį, naktinė temperatūra, patvirtinam. 3. Jis rekomenduoja programa, kaip ir minėjau, valandą anksčiau, jei mes 5 grįžtame, mums 16 valandą tinka, pradės šilt grindys, tada kai grįšim bus jau 17 valandą tikrai malonė temperatūra. Ir sakysim, vėl diena ir vėl rekomenduoja naktis pereiti nuo 4, sakysim. Man, sakysim, einam vėliau, anksčiau gult, 21
tegu mažėja temperatūra, mes pamažinam temperatūrą, patvirtinam. Naktinė temperatūra, 5, kadangi laisva, ją taip pat galima įskaidyti į vakarinės zonas, mažinti po pusės laipsnio. 5 mes nenaudosim, 6 taip pat nenaudosim. Pakalbėkime apie pagrindinius nustatymus. Palaikius meniu knapkę 5 sekundės, pateksime į meniu. Matote, mirksi. Čia nusistato programos kambario savaitės dienos, mes už jį suprogramuojam, kaip mums patogu, kaip komfortiškai gyventi. Toliau paspaudus galim pakeisti valandas ir eiti į pagrindinį meniu. Sakysim, programos paspaudus mums rodo, rekomenduoja nuo pirmadienio iki penktadienio dienas. Sakysim, mums tinka. Ir pirma programa, reiškia pirmadienio programa, visos bus 5 dienos, 6 valandos. Reikia stebėti ženkliuką, reiškia dienos temperatūrą. Rekomenduojame nustatyti prieš valandą prieš kelimąsi tokią paaukštintą temperatūrą. Meniu. Dar kartą, taip 6, sakysime 6 keliamės, viskas gerai, paspaudžiam OK. Nuo 6 mums tinka, diena, viskas patvirtinam. Antra temperatūra. Antra temperatūra, sakysim, gali būti jos iš viso tik 2. Šiaip yra 6 programos, kur mes galim per parą 6 kartus keisti norimą temperatūrą. Antra programa mums rekomenduoja pereiti į naktinį, tai sakysim, mes visi išvykstame į darbus ir mes turime sumažinti, kad be reikalo tiesiog negadintų energijos, jei nieko nelieka namuose. Mes turime nuo 9. Mums tinka laikas, sakysim, mes jau visi išvykę, vaikai išvežti į darželį, naktinė temperatūra, patvirtinam. 3. Jis rekomenduoja programa, kaip ir minėjau, valandą anksčiau, jei mes 5 grįžtame, mums 16 valandą tinka, pradės šilt grindys, tada, kai grįšim, bus jau 17 valandą tikrai malonė temperatūra. Ir sakysim, vėl diena ir vėl rekomenduoja naktis pereiti nuo 4, sakysim. Man, sakysim, einam vėliau, anksčiau gult, 21 tegu mažėja temperatūra, mes pamažinam temperatūrą, patvirtinam. Naktinė temperatūra, 5, kadangi laisva, ją taip pat galima įskaidyti į vakarinės zonas, mažinti po pusės laipsnio. 5 mes nenaudosim, 6 taip pat nenaudosim, jis reiškia pereis į automatinį režimą. Taip, pabūdam, jisai toj grįž į savo režimą. Taip, šeštadienis, sekmadienis dabar dega. Šeštadienis, sekmadienis, 6 programa. Taip, šeštadienis, sekmadienis. Vėl 7 valandą vėliau, sakysim, mėgstam pamiegot, kelsimės 9, jungiam nuo 9, 8 valandą, bet 9 bus realiai grindys, tada tik tai pasijaus. Mums tinka. Ir šeštadienį padaryta standartiškai vėl 21 valandą vėliau, kad pradėtų vėst kambariai, kad nebūtų karšta miegoti, mes sumažinam. Tiesiog šeštadienis 2 dienos baigėsi, taip, vėl 3 dienos visos laisvos, sakysim, 3 temperatūrų skirtumai, jos galim padaryti, kaip matome lentelėje, į savo patogią temperatūrą, mažinti, kad pusę laipsnio ir tiesiog padidinti savo komfortą. Taip, dar kartą apžvelkime. Matome baltas modelis, didelis ryškus ekranas, ryšku temperatūrai matosi, aiškiai. Puikus, sakyčiau, tikrai dizainas, plonytis rėmelis, gražiai dera prie bet kokių baldų. Iki susitikimo kitose apžvalgose.